Jonavos rajono savivaldybėje surengtos spaudos konferencijos metu aptartos išmokų vaikams įstatymo pataisos. Kaip žinia, 2018 metais sausio 1 dieną įsigaliojo naujos redakcijos išmokų vaikams įstatymas, kuriuo siekiama remti vaikus auginančias šeimas bei mažinti vaikų skurdą. Jonavos rajono savivaldybės administracija, norėdama supažindinti išsamiau gyventojus bei atsakyti bent jau didžiąją dalį jiems rūpimų klausimų, šiandien ir suorganizavo šią spaudos konferenciją. Gyventojams aktualią informaciją pateikė ir į žurnalistų klausimus atsakė administracijos direktoriaus pavaduotoja Vijolė Šadauskienė, socialinės paramos skyriaus vedėja Daiva Uselienė bei šios skyriaus specialistės Daiva Aleknavičienė, Giedrė Pinkevičienė ir Asta Matulienė. Pateikti prašymą išmokai vaikui gauti bus galima elektroniniu būdu per socialinės paramos informacinę sistemą, taip pat raštu savivaldybėje pagal deklaruotą gyvenamąją vietą arba savivaldybės administracijai, kurioje asmuo faktiškai gyvena. Išmokų vaikam įstatymų įteisintas išmokos vaikui mokėjimas visiems vaikams kaip universali išmoka. Universali 30 eurų išmoka vaikui bus mokama visiems vaikams nuo gimimo iki 18 metų ir vyresniems, jei jie mokosi pagal bendrojo ugdymo programą, įskaitant ir profesinio mokymo įstaigose, besimokančius pagal bendrojo ugdymo programą ir pagal bendrojo ugdymo programą kartu su profesinio mokymo programa, bet ne ilgiau. Iki jiems sukaks 21 metai, nevertinant šeimos gaunamų pajamų. Į ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad dažnai kreipiasi studentai galvodami, kad ir jiems priklauso išmoka vaikui, jeigu jie mokosi iki 21 metų. Dar kartą atkreipiu dėmesį, kad išmoka vaikui priklauso tik vaikams iki 21 metų, kurie mokosi pagal bendrojo ugdymo programą. Papildomai išmoka vaikui nuo gimimo dienos iki 2 metų, tai yra 28,5 euro, ir nuo 2 iki 18 metų ir vyresniems, jie mokosi pagal bendrojo ugdymo programą, bet ne ilgiau iki jiems sukaks 21 metai, bus skiriama šeimoms auginančioms ar globojančioms vieną ar du vaikus, jeigu šeimos pajamos vienam asmeniui per mėnesį yra mažesnės negu 1,5 dydžio valstybės remiamų pajamų. Tai yra 183 eurai. Ką noriu atkreipti dėmesį, kad nuo sausio 1 taip pat pasikeitė valstybės remiamos pajamos. Jeigu iki sausio 1 jos siekia 102 eurus, tai po sausio 1 yra 122 eurai, o 1,5 bazinio dydžio tai yra 183 eurai. Taip pat papildomą išmoką gali gauti šeimos auginančios ar globojančios 3 ar daugiau vaikų, nevertinant šeimos gaunamų pajamų. Įstatymų taip pat nustatytas didesnis išmokos besimokančio ar studijuojančio asmens vaiko priežiūrai dydis. Tai reiškia, kad auginančiam vaiką vienam iš vaiko tėvų ar vaiko globėjui mokslo ar studijų laikotarpiu ir 12 mėnesių po mokslo ar studijų baigimo bus skiriama nebe 4 bazinių socialinių išmokų dydžio, o 6 bazinių socialinių išmokų dydžio, tai yra 228 eurai per mėnesį. Ši išmoka mokama nuo vaiko gimimo dienos iki vaikui sukaks 1 metai. Ši išmoka skiriama asmeniui, jeigu jis mokosi pagal formaliojo profesinio mokymo programą ar studijuoja aukštojoje mokykloje pagal dieninę ar nuolatinę studijų formą, iki jam sukaks 26 metai, arba jeigu jis studijuoja doktorantūroje ar rezidentūroje, iki jam sukaks 30 metų, įskaitant ir akademinio atostogų dėl neštumo ar vaiko priežiūros laikotarpį. Ir jeigu pagal ligos ir motinystės socialinio draudimo įstatymą, jis neturi teisės gauti vaiko priežiūros išmokos. Įstatymą taip pat numatyta išmoka įvaikinus vaiką. Įvaikinus vaiką
Jį auginančiam vienam iš vaiko įtėvių 24 mėnesius nuo teismo sprendimo įvaikinti įsiteisėjimo dienos skiriama 304 eurų išmoka per mėnesį ir mokama neilgiau iki vaikui sukaks 18 metų įskyrus atvejus, kai jis pagal ligos ir motinystės socialinio draudimo įstatymo turi teisę gauti vaiko priežiūros išmoką. Kreipimosi dėl išmokos vaikui tvarka nesikeičia. Kartu reikės pateikti asmens dokumentą bei nurodyti asmeninę banko sąskaitą, į kurią bus pervedami pinigai. Jokių papildomų dokumentų kreipiantis dėl universalios išmokos vaikui pateikti nereikės. Asmenys, kurie nuo 18 metų sausio pirmos dienos kreipsis dėl universalios išmokos vaikui, prašymą pateiks tik vieną kartą ir vaikas išmoka gaus iki 18 metų. O jei vaikas ir toliau mokysis pagal bendrojo ugdymo programą, tai iki ją baigs, bet neilgiau iki 21 metų. Jeigu išmoka vaikui buvo paskirta iki šių metų sausio pirmosios ir jos mokėjimo laikotarpis nepasibaigęs, mokėjimas bus tęsiamas be atskiro tėvų ar globėjų prašymo. Išmokos dydis bus perskaičiuojamas ir ji bus mokama iki paskirtos išmokos nustatyto laikotarpio pabaigos. Pavyzdžiui, jeigu vaikui išmoka buvo paskirta nuo 17 metų lapkričio 15 dienos iki 18 metų lapkričio 15 dienos, išmokos dydis nuo sausio 1 dienos bus perskaičiuojamas, pridedant 30 eurų už kiekvieną vaiką ir išmoka mokama iki 18 metų lapkričio 15 dienos pasibaigus. Išmokos skirimo ir mokėjimo terminų dėl tolimesnio išmokos skirimo jau tada reikėtų kreiptis. Todėl akcentuoju, kad jeigu išmoka paskirta ir jos mokėjimo laikotarpis nesibaigia, tai skubėti teikti prašymą nereikia. Galima teikti tuomet, kai ir pasibaigė išmokos galiojimas. Svarbu tai, kad išmoka vaikui, kaip ir kitos socialinės išmokos, mokama už praėjusį mėnesį ir gražinama už 12 praėjusių mėnesių. Tai reiškia, kad net jeigu tėvai kreiptųsi ir šių metų lapkričio mėnesį, pinigai bus išmokėti nuo metų pradžios. Jonavos kultūros centro mažojoje salėje įgyvendinama iniciatyva Šimtmečio sujungti. Šiais metais savo valstybės šimtmetį švenčia Lietuva, Latvija ir Estija. Baltijos šalių šimtmečių minėjimo programuose daug dėmesio skiriama visuomenės telkimui bei savanorystei. Žmonės kviečiami prisidėti asmeniniu indėliu ir apdovanoti savo valstybę pagalba, savanoriškomis veiklomis, renginiais, įdomiomis iniciatyvomis. Jonavos bendruomenės žmonės kviečiami prisijungti prie iniciatyvos šimtmečio sujungti ir savomis rankomis sukurti po 100 Lietuvos vėliavos spalvų apyrankių Estijos bei Latvijos Lietuvių bendruomenėms. Iniciatyvos kulminacija – vasario 16-osios minėjimo šventė, kurios metu Jonavos kultūros centro darbuotojai planuoja iškilmingai įteikti šią šimtmečio dovaną.